pasvajonių laivelį. O tarp žalių ežerų stovi malūnas prie kelio. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios, tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįš, tad skubėkime džiaugtis, lai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Čia aš gimiau ir jaučiau metų prasmingą likimą. Čia su visais dainavau, koks aš gražus ir laimingas. Skamba, skamba šilai, nuo mūsų laimės ir juoko. Jeigu jums liūna labai, jūs būtinai atvažiuokite čia. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįš. Tad skubėkime džiaugtis, lai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįš. Tad skubėkime džiaugtis, lai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Dienos kaip vyšnios, vyšnios kaip dienos. Skubėkim gyvent, prabėgs nebegrįš. Tad skubėkime džiaugtis, lai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnia. Yeah! Nerealu, duokit dar daugiau aplodismentų. Visi dalyviai nebesistoja, ploja, visi ploja garsiai. Pagaliau prasidėjo rock'n'rollas! Wow, wow, fantastika. Labai džiaugiuosi jumis, nerealu matyti, kad šeimos kolektyvas sako, klausyk, aš įsivaizduoju namuose pokus, klausyk, ten atėjo tos gabalus visus rengas, davai mes rock'n'rollą normaliai padarom, kad arena vis atsistotų, ar ne? Šiaip buvo, kad Gabrielė mums paskyrė dainą Mūsų dienos kaip šventė minorinė versija, ir aš tada, kai bendravom, sakau, o galėtume įdėti trupučiuką mažoro, sakau, nes Gabrielė kažkaip labai gražiai padrasina būti savimi, ir aš kaip prie pianino sėdžiu ir galvoju, nu, vat, kas galėtų būti tas, vat, nu, Julius, Juliukas tas, sakai, aš atsipalaiduoju, sakau. Tai sakau, nu, vat. Juliukai, tu dažniau atsipalaiduok. Bet mama kaip atsipalaiduoja? Su kuo sutapsi, tuo patapsi. Labai. Bet jums tinka, jums tinka, jums labai tinka. Prašau, Nomeda. O jūs, kai fizikoje aukštoje irgi kažkas sprendžiate, irgi taip spėjot sulakstyti ir pagroti ir vėl. Fantastiški gebėjimai, iš tikrųjų, multi talentai. Manau, kad čia užkūrėte gerą vakarėlį, ta daina visiškai kitaip praskambėjo. Ir tai tikrai nėra lengva, aš galvoju, ypač mamytei, muzikologijai, pereiti prie tokio žanro ir atlikimo. Nuo kanklių prie šitą. Taip, taip, vat. Nu ir aš moku pianinu groti. Ne, tai aš, kad jūs mokat daug, ko aš net neabejoju. Jeigu sūnus moka su kojos kulnu groti pianiną, tai aš tikiu, kad jūs išmokinus ją esat visko ir pati viską mokat. Tikrai. Aš manau, kad tik tai tokiam projekte kaip Lietuvos balsas ir yra galimybė išbandyti kažką tai labai keisto, kitokio. Ir tiesiog pasidžiaugti tuo atlikimu, muziką, tą mes čia ir esam. Kokią sofą paskirtumėt? O aš galvoju strategiškai, tai tuomet trečia galbūt. Ačiū labai, Benai. Tu matau, gerai čia skaičiuoja viską, ar ne, vedė? Tam, kad suprasti šito pasirodymo svorį ir šito dueto svorį,
yra privaloma būt mačius aklųjų perklausų pasirodymą ir juos va tai va šalia vienas kitos dėti. Tam, kad suprasti, kokia amplitudė yra plati šitos šeimos. Man labai kujališkas pasirodymas šitas buvo. Toksai energija priminė kujalių šiek tiek. Sodinčiau tikrai dėl kėdės. Iš tikrųjų, tai nelabai matau skirtumo. Manau, skirtumą dabar mato tik Eklips. Jo, tą ir noriu pasakyti iš tikrųjų. Jo, tai, jūs, jeigu sėsit ant sofos, jie, bet kokiu atveju... Tai, ta prasme, bet kur pasodink Julių ir Dalę ir iškris Eklips, tai nėra skirtumo, kur pasodink. Whatever, į antrą, į trečią. Vaidai, kaip tau? Sveiki, mėlėjai. Šio vakaro pasirodymas, man atrodo, kad pakišo jums šiek tiek koją, bet kaip ir Benas sakė, kad turbūt reikia imti visą jūsų dueto esmę ir žvelgti į tai, kad jūs tikrai galite daugiau pasiūlyti nei tai, kas įvyko dabar. Man pritrūko visko šitame pasirodyme. Tiek švaros, tiek užtikrintumo. Gal tiek... dar galiu, man atrodo, kad gal kai netikėta kryptis yra pasirinkta nokautų etape padaryti tokį pasirodymą, žiūrint į tai, kas vyko iki nokautų. Bet čia vėlgi, aš man atrodo pateisinsiu Gabrielę, kad mes tikrai kaip koučai, mokytojai norime pamatyti savo atlikėjus, dainuojančius, galbūt visiškai išeinančius iš savo komforto zonos, galbūt Julius tiek neišėjo šį kartą iš savo komforto zonos, nes atrodė labai komfortabiliai, ypatingai ten su tuo kelių slaidų iki pat scenos pradžios į priekį ir ten jau rock'n'rollą visišką įvykdantis. Tačiau daliai tai atrodė, kad šiek tiek svirduliavo šitas pasirodymas ir kad ir kaip aš jūs myliu, bet jeigu vertinant šį pasirodymą, šį vakarą, tai aš jums nepasiūlyčiau kėdės. Netgi taip, wow. Vaitai, ačiū. Taip. Nu, žiūrint, Gabrielė, norisi greičiau išgirsti tave, nes matau, tu jau ruošiesi su savo atsakymu ir dar kažkas dvejonės esi. Tiesiog, kad ir ką apie pasakysiu, turi įtaką kitam pasirodymui, dėl to atskaudu. Bet šiaip nesutinku su Vaido nuomonė, man tai patiko. Jo, jis šiek tiek turi tokio mėgėjiško prieskonio. Jūs biškai gal paleidot vadeles ir įsijautėt labiau į kūrinį, negu į projektą, į televizijos projektą. Aš tą matau. Ir... Bet aš matau ir dar labai daug. Nagi, Gabrielė, ir sofa numeris. Taip. Sofa numeris 3. Sofa numeris 3. Sveikiname jūs, prašau. Keliaukite užimti trečiąją sofą. Man Dalios ir Julijos buvimas projekte yra daugiau negu tiesiog tos 3 minutės, kai jie dainuoja. Tai yra ir pareiškimas, kad muzika ir žinutė vertybės, kurias jie neša, jos yra tebe gyvos. Ir kad va, ta Lietuva, kuri buvo dar prieš mums gimstant, dar prieš jiems gimstant, jinai tebėra gyva tokių žmonių dėka. Tai žiūrėdama į juos, aš ir klausausi tai, ką girdžiu dabar, ir matau tokį platų paveikslą, kuris yra už jų. Aš noriu priminti žiūrovams, kad yra dar mokytojų, kurie nėra atlikę vagystės. Kviečiu tą padaryti dabar. Skaičiuojam 10 sekundžių. Jūs tik... Opa! Benas ir Vaidas! Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Kaip bylojo sena lietuviška patarlė, nėra to blogo, kas neišeitų į kitą etapą. Na dabar mėgaukitės ir klausykit. Manau, kad jie saldins jūsų ausis. Benai, Vaidai, kuris norėtų pradėti kalbinėti į kieno komandą keliaut. Kai jūs atėjote dainuoti šį vakarą savo dainos, kuri galbūt šiandien jums pakišo šiek tiek koją, Gabrielė Paliudis, aš pasakiau, kad aš pavydžiu tau šito ketvirtuko. Ir kad ir nepasisekė jums galbūt šiandien sudainuoti tos dainos taip, kaip jūs norėjote. Aš manau, kad jūs turite likti šitame projekte ir būtų labai gaila jūs prarasti. Mes atsisukame visi 4 jums pirmą kartą, bet... Kodėl jie turi būti tavo komandoje, Vaidai? Kodėl? Aš turiu išties
daug duetų, duetinis aš toksai žmogus kažkaip tai šį projektą. Ir ši ketveriukė ne tik papildytų mano komandą savo balsiškumu, kuriuo aš labai tikiu, bet man atrodo, kad mes ir pasikalbėtume apie tam tikrus niuansus, kurie galbūt išplaškytų jūsų kažkokį tai tą jauduliuką, kuris ir kiša koją ir atneša tą neužtikrintumo faktorių. Man atrodo, kad užtikrinti jūs galite būti. Ir šiuo atveju aš jums galiu padėti tapti labiau užtikrintais. Benai. Prisiminkit mūsų reakcijas, mūsų komentarus ir kaip mes džiaugiamės jumis aklosiuose perklausose, kaip mes visi jūsų norėjom. Ir kryžminėse jums reikės pakartoti arba dar geriau atlikti tą pasirodymą. Tai aš labai norėčiau, jog jūs ateitumėt pas mane į komandą, nes aš ne pirmą sezoną jau sakau, jog tikrai jaučiu didelę meilę gražiai derantiems balsams tarpusavyje ir aš tiesiog norėčiau artimiau su jumis susipažinti, nes man atrodo, kad jūs šiaip nice hebra, tai turėtume nedaug laiko, bet galėtume, nežinau, ko norėtumėt? Ar draugiau drąsos, kaip geltonų plytų kelias, ar ne? Ar susipažinti su nice bitchu, nice hebra? Ką jaunimas? Paklausysiu iš ką. Bet visgi paruošimas yra svarbu. Paskutiniam etape mokytojas ir jo žinios yra labai svarbu. Be jokios abejonės. Ir 3, 2, 1. Benas! Benas Aleksandravičius. Pa, ačiū. Pamiršau, kaip vaikščiot. Labas, prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą, kur galėsi pamatyti visų dalyvių pasirodymus.